ką, sunkios rungtynės iš mūsų pusės, mažesnė buvo žaidėjų rotacija ryšim su traumomis, aišku. Gyvi buvom, kol Neptūnas gynėsi, sakyčiau, pusę jėgos. Antram kelinukai pradėjo agresyvinti gynybą, mes į tai nesureagavom. Žaidė prieš mus aukštai 2-2 gynybą, dvigumindavo mūsų žaidėją, mes į tą nesureagavom. Paprasčiausiai reikėjo nusimetinėti kamuolį, ieškoti žmogaus po krepšiu. Ir tuo pasekoje jie pabėgo. Aišku, malonu, kad grįžom į rungtynes po to, kaip suradom galų gale savo gynybos kažkokį tai raktą į pergalę. Jisai veikė tai iki tam tikro momento. Aišku, tik tai paskui galėjo užpulti, irgi negalėjom, nes jie irgi keitėsi viską gynyboje prieš mus. Reikėjo paprasčiausiai apžaisti viens prieš vieną iš viršaus arba įvest po krepšių mūsų didelėm, ko mes neatlikom. Aišku, gaila. Geros rungtynės buvom sugrįžę į rungtynės, likoje buvo 2 taškai ir gal tų jėgų net gale, sakyčiau, pritrūko dėl rotacijos stygiaus. Tik viena mes tavo bauda, galbūt trūko šiek tiek aštrumo polime? Nu, trūko to aštrumo polime, sakau, jie daug keitėsi polime. Yra du keliai, jeigu keičiasi, arba į vidų, arba iš viršaus prieš didesnį viens prieš vieną. To agresyvumo buvo, sakyčiau, nenoriu kalbėti apie teisėjus, aišku, vėl užsidirbau techninę, bet pora švilpukų tokių, kur tikrai, sakyčiau, ne pora, daugiau, 4 kokie, kiek atsimenu. Tikrai ne mūsų naudai, kur polime galėjo švilpti 2 baudas, kur mūsų švilpė 1 baudą. Kažkaip keistai atrodė tie švilpukai. Adonte Parkeris rungtyniauja pirmojo numerio, ar čia nėra panaši situacija, kaip būdavo su Chauncey Collinsu, kur tiesiog iš bėdo žaisdavo pirmo numerio? Ne, jisai... Antrų numerio buvo efektyvesnis. Ne, jisai nėra antras, jisai grinai pirmas numeris, pasižiūrėkit jo asistus, pažiūrėkit į jo vadovavimo komandai, pažiūrėkit, kaip kamuolys vaikšto, kur reikia ten daina, tie išmestų metimų skaičiai, Nu, taip jau yra, kad baigėsi pas mus visi deriniai tuom, kad žaidžiam arba 2-2 pirmas su dideliu, arba žaidžiam 1-1 mažiukas, jeigu išsikeičia. Matėt, Klaipėda keitėsi gale, paprasčiausiai buvo situacijos, kur jisai turėjo užbaiginėti, buvo priverstas, jau nebūdavo laiko užbaiginėti. Bandėm įvest porą kartų, kaip išsikeitė, likus kokiam 7 sekundėm iki galo į vidų. Ko pasiekojo neužbaigėm atakos, baigėsi laikas paprasčiausiai. Taip sukrisdavo laikas ir kamuolys būdavo jo rankose, kad jisai buvo priverstas, tas metimų išmestų skaičius, dėl to toks didelis. Nikita Balašovas, turbūt vienas geriausių rungtynių šį sezoną? Jo, malonu buvo matyti taip žaidžiant, buvo akcentuota, kad jisai su geru metimu žmogus yra. Iš vidutinio akcentavom, kad dideli Klaipėdos gal neis į viršų pas jį, po pick and roll'o jisai turėjo popinti viršų, ta prasme neleistis į apačią, o likti viršui, ir jeigu jie žaidžia agresyvę gynybą, kad numestų jo mažiukos kamulį ir mestų tos metimus. Jisai metė savo metimus iš viršaus ir paprasčiausiai, nu gerai, sukrito viskas. Besiginant, turbūt didžiausia problema buvo varžovo tritaškai. Nu be abejo, tai jeigu pataiko 57%, dėl ko mes ir pakeitėm gynybą. Mes pradžiai norėjom vienaip gintis, po to pabandėm zoną, neišėjo, po to pabandėm dar asmeninę gynybą su įvairiais variantais, 2-2 kaip apsigint, ir galų gale atėjom prie to, kad nusprendėm viską keistis gynyboje nuo 1-5 numerio. Bet vis tiek gaudosi taip, kad norim keisti 1-5, pirmas išbėga į viršų, gauna iš rankų į rankas perdavimą mano 5 ir mes nepasikeičiam. Ir Viljamsas, jeigu neklystų, įmetė 2 tritaškius tokioje situacijoje. Dėlininkaitis, aišku, ten pirmoji rungtynių daly sugribavom, kur buvo nuspręsta, kaip jį dengtis. Buvo per treniruotę atidirbta, kaip jo flero užtvaras dengtis, kaip jo išėjimus iš užtvaras dengtis. Nesuveikė, nesusikeitėm, išmetė ir, sakyčiau, truputėlį nustebino Bieliauskas su savo tritaškiais iš 4-3, kur praeitose rungtynėse mes žaidėm su Klaipėda, Slavinskas įmetė iš 4-3 tritaškius, kur sezono eigoje jam nelabai sekasi pataikyti, šitose rungtynėse Bieliauskas tą patį atliko, o tokie, sakyčiau, skauda tokie metimai žmogaus, iš kurio nesitikė.
Kalbant apie traumuotus žaidėjus, kada ir ko galima laukti sugrįžti? Sunku pasakyti, tos traumos nėra lengvos, tos traumos yra ilgalaikės, tiek pas Labutį, pas yra plyšę, ne patempta, o plyšę čiurnos sausgyslė, pas Aidą Einikį po operacinis laikotarpį 6 mėnesiai, žmogus atvažiavo po 2 mėnesių į komandą, bandysim jį bent jau įjungt kažkiek tai į kažkokį fizinio parengimą pasiruošimą. Tikimės, jeigu žmogus jaunas taip greitai gyja, tai gal galia jo sulauksim. Tikimės. O kas liečia Martiną Junakovičių, jam smegenų sutrenkimas. Su Prienais rungtynėse trenkėsi galvą į žemę, susiuvo, kažkiek tai uždėjo jam tų siūlių ant galvos ir daktaro rekomendacijom 14 dienų nesportuoti. Tikimės, kad kitą savaitę jisai sugrįžė pas mus. Didžiai rungtynių dalį pavyko kontroliuoti rungtynės ir džiaugiuosi energiją savo komandos, kuri vyko visas rungtynės, kai toliuojam tempą, žaidėm agresyviai, buvau susikrovę persvarą. Aišku, viską pagadino ketvirtas kilinys, turbūt atsipalaidavimas ir ypatingai gynybai leidom važuom pajust žaidimą, leidom grįžti į rungtynės ir vos neprisižaidėm. Na, aišku, rungtynių galėjo gerai, kad vėl pavyko tą ritmą permušti savo pusę ir laimėti tašką. Pabaigoje susitarė įspūdis, jog stengiate žaisti per savo priekinės linijos žaidėjus, nors visų rungtynių metu lyg ir perimetro krepšininkai tempė komandą. Kodėl buvo pasirinktas toks planas? Kėdainė pradėjo keisti ginamaisiais, bandėm juos nubausti iš po krepšio. Čia galbūt ir gal pasidarėm tokie per daug primityvokiai, viską bandėm kišti po krepšiu. Neišlaikėm gerą išsidėstymą ir strigom. Galbūt reikėjo pakeisti, šiek tiek gal reikėjo daugiau žaisti iš viršaus. Kalbant apie snaiperių pasirodymą, visiškai kitoks vaizdas nei su Panevėžio Lietkabeliu. Kas tam turėjo įtakos? Na, turėjom savaitę, turėjom, sakau, turėjom treniruotis, ruošėm šitom rungtynėm, turėjom poilsio darbo režimą gerą, taip kad tikrai vienas iš džiuginančių momentų, kas buvo šiandien, kad reikėjo stabdyti savo komandą didžiai rungtynių dalį, o ne užvedinė, taip kad turbūt atsirado treniruotumas, atsirado pataikymas. O kitų pasakyti negaliu. Kas rungtynių pabaigoje vis tik buvo tas kertinis aspektas, dėl kurio aš sugebėjote išsaugoti tą pranašumą? Na, vėl pradėjom apsiginti, nevėleidom žuom pernyti labai pigių taškų. Ir kai pradėjom žaisti nuo gynybos, tada susitvarkė ir puolimas. Kailo Vyverio situacija, kada galima tikėtis jo sugrįžimo, kai rimta jo trauma? Tikimės, kad jis jau pradės ten rodys nuo rytojaus.